Ei, būkit pasveikinti, šiandien mes esam Telšiuose, tai yra Žemaitijos sostinė, tasme, miestas, kurį kūrė didvyris ir galiūnas Džiugas. Ir mes šiandien čia esam nevelto, mes šiandien čia susipažinsim su Telšių Džiugo komanda, su Andriumi Lipskiu, su Martynu Armaliu, apeisim stadioną, susipažinsim su vietinėm lokacijom, suopamai tai, ką reikia pamatyti čia. Bet prieš tai, su plojimo pagalba, pažiūrėkime, ką reikia aplankyti Žemaitijos sostinė. Važiuojam. Taigi pirmoji lokacija, kurią reikia aplankyti Telšiuose, yra Telšių katedra. Išskirtinė baroko ir klasicizmo katedra sulaukia daug dėmesio, šalia jos atsiveria visa panorama į miestą. Priešais jį stovi kultūros centras, biblioteka, mažasis karilionas, fontanas ir dar vienas išskirtinis pastatas, tai yra kunigų seminarija. Įdomi vieta, užsukit, varom toliau. Taigi dar viena vieta, kurią mes rekomenduojam aplankyti, yra Telšių amfiteatras. Tai yra tokia susibūrimo vieta, kur susibūrė visos bendruomenės, jaunimas. Čia yra sumontuojama scena, vyksta koncertai, pasirodymai. Žodžiu, čia yra vieta, kur rasi kiekvieną telšiškį. Bet už jo dar yra. Čia dar yra štai toks liftas arba bokštelis, nuo kurio atsiveria visa panorama į Telšius. Įdomu tai, kad per visą centrą eina štai toks didelis ežeras, labai vandeningos vietos, labai įdomios vietos. Gražu, ateikit, aplankykit. O dabar toliau. Taigi, trečioji lokacija yra Maščio ežero krantinė. Tai yra unikali vieta 2 km ilgio, skirta telšiškiam ir svečiam iš kitų miestų. Žodžiu, čia yra daug pramogų, daug fainų dalykų. Vasarą čia pilna valtelių, pilna katamarano vandens dviračių. Žodžiu, viskas, kas susijęs su vandens pramogom, rasi būtent čia. Tai tiek apie Telšius, iš mano perspektyvos. Dabar pats laikas tik su Andriumi. Tai pirmyn. Taigi dabar mes esam ant Zakso kalvos ir man iš kairės. Tikras žemaitis, vienas iš Telšių Džiugo simbolių. Andrius Lipskis, ponės ir ponai. Labas. Sveikas, Andriau, klausyk. Aprodysim miestą ant septynių kalvų. Taip, būtinai aprodysiu, visas apylinkės aprodysiu, galėsim apvažiuoti, pasižiūrėti ir prašau, tik tai. Fantastika, aš nekantrauju, važiuojam. Važiuojam, let's go. Susitvarkius gražus miestelis, ramus. Nežinau, mano asmeniška tai ta prasme, vaikus auginta idealus. Dabar čia važiuojam į kur užaugus senusios kartos mūsų Telšių. Čia vat, atbėgdavom ir prašydavom su kiber, pasisemdavom, prašydavom, žinot, kad duot vandens atsigerti, aš tai na, gerai atsimenu. Ten ir toks, nu, upelis tek, aišku, ten tas kamulis, kur ten tu kol jį ištrauksi, ar čia vis laik karvis ganydavos. Ir tu, žinai, nu, na, okei, treniruotė, nu, jo atin 20 vaikų, ne, ir tu turi, nu, kokias, okei, gal 10 maks kamulį, jau čia buvo jau jėga, tai tu kokį ten mušį baudinį, nu, iš to tinklų nėr, tu įmušį ten į kokį karvį, arba ten įmėšiną. Tai tu eini pasim prie karvį, tai va, tai paaugom. Čia šiaip beje yra Lipskio kalnas. Čia yra mano visi pro užaugė ir čia irgi, ir kiti jau ir atšaka, čia irgi gyveno, čia ant to kalno. Treniravomės čia irgi pirm komand prieš 2 metus treniravomės. Vasaros metu toks labai išsausė ir betonas mes kaip vadinam tam. Matote, tinklus užsidėjom, bet tie kamuoliai ten irgi nuėjom. Šiaip vyresnis kartas čia atėjom, kaip dubliuojas ten, koks ir rungtynis, ir varžybus. Nu, atėjom, čia nu, susikeičiam, vasaros metai čia treniruojas. Čia mes darom stovyklos vaikų, tai centriniam arba čia, irgi toks ant žolės, tai smagiai. Ten partieną atvažiuodavom į su dviračiais, ten toks yra, ten iš to miškelį toks būdavo prudelis. Kartais išsimaudydavom. Čia buvo tokių būdelė, mes lyzdom ten, būt persimaudin, bet ir čia treniruojas. Tai jo, šiaip vieta niek. Aš gyvenu Voveraitį. Matot, čia žvaigždžių miestelis, tie namai gigantiški. Čia teniso kortai. Aš labai mėgstu lakstyti. Vėliau po karjeros turiu savo tikslą išsikėlęs tokį, pasižiūrėsim ar pavyks tokį, gal pusę maratonų išbėgti norėčiau. Tai mėgstu, ta prasme, nu, kažkaip su savim pakovoti. Toks bėgi sunku, fainai, ilgi ežeroks. Va, čia galim įsistuoti, galim prasėti. Va. Nu, mes esam, tarkim, mane, Ilgis ežers, ir va, čia ir Germans, ir tas didesnis, ir tu realiai čia per tus miškus, va, čia Džiuginėnus,
Čia ir dabėgi. Šaltinis teki toks yra, to, tarkim, ir karštai, plus 30, ne, tu atsigaivinti nori, bet tu tai, kai ten įneri, ten sruovės, ten šaltas toks, nu, iš vis atsigaivinti. Yra pėsčiųjų taks, apsėjti čia gali visą tą šitą ežerą. Jau treti metai esu techninis direktorius, atsakingas už vaikų bloką. Nu, ta prasme, tas techninis direktorius, nu, trenerių treneris, padedu treneriam. Taip. Tai man nuo 8 prasidėjo darbas ryto ir tęsiasi iki X. Iki, ta prasme, kiek tu turi darbo, kiek tu turi veiklos, iki X, arba aš kai sakau, kai žmonu parašu, kad nu jau, gal tu grįžk. Bet aš esu laimings, nes dirbu mylimą darbą, turiu sūnų. Bus 2 metai jau, čia kaip tik vakar su juo sportavo, man čia dar prisitraukimas. ir dar vienas ateina į pasaulį. O, vaiks, nu, tai va, tai ir čia yra, ta prasme, čia ir kas mane veda. Wow. Nu, tokį tikrai įdomi vietą. Gražu žiūrėti, ne? Faini. No. Labai faini. Opa! Op! Aš senai vedariau. Normaliai, jaunystėje padarydavo. Tai va, tai rekomenduoju, jeigu kada atklysit. Čia būtinai. Turime jau tikrai įdomių vaikų, motivuotų. Tikrai individualiai dirba. Pats treniruoju štai 28 metų grupė, tai jau vaikina ir ten Strava ir programėlė, kur matai, kur jie bėga, ką bėga, jie ten, nu, savi pasispaudžia, aš irgi čia tą GPS pagaunu. Ir iš tos grupėse kokie 5-6 jau prasibėginėjau, krusiukus jau iš savęs individualiai, jau reiškia, jie nori, jau reikalauja. Nu, tokie maži dalykėliai, kurie veda prie kokybės. Čia Vilniaus rajonas. Čia aš užaugis esu. Va tai štai nams, tai va tam antram, aš kuri du langai. Va čia jo. Teko, tokie laiptai status, tokie čikų šuokiai čia. Čia irgi sporto mokykla. Čia vykdau treniruoti. Saliai. Irgi renovavo ją, sutvarkė čia. Čia pirmas rungtynis, aš tam senesniam variantį stadioną. Tai čia vadinkim kaip ir užaugęs ir mūsų buvo metų, tų metų, 88 metų buvo stipri komanda, Lietuvoje mes tapome čempionais tų metų, tai irgi labai daug atsiminimus, kiek finalai ir taip toliau. Įduom atsiminti. A, čia sėd fanai. Daug tam susirenka jų? Nu, susirenk. Man tėvus ten mušėjai įsibūgin. Palaikys man nuo pat mažų dienų, aišku. Visą šeimą palaik, tai. Toks būtų man komentaras. Treneris kaip šluta. Kur yra jo, va, pavyzdžiui, irgi toks unikalumas? Pas jį yra charizma didelė. Labai stengiasi, nori dirbti, nori rodyti ir savo, ir kitiem, mano nuomonė, jo pliusai. Ir nu, Džiugas, ir Džiugo fanai, irgi nuo A lygs, nu, visų kitų komandų. Bėga čia Panevėžys, ne, Žalgiris. Jonava. Čia toks irgi ir čia. Čia visi simboliai realiai Džiugo, tiksliau no. Telšų, ne Džiugo. Bet kaip fainai. Nu, visi jie tokia, ne, aura, visi. Aišku. Taip, ir prieškambar, čia istorija, mūsų rats. Čia, kai tapo nugalėtojais. Išsižiuojais esu. Išsižiuojais. Taigi, kol Andrius nuėjo į rūbinę, mes esam centriniam stadione, esam mini muziejai ir šalia manęs yra Telšių Džiugo klubo vadovas Martynas Armalis. Tai Martynai, ačiū labai už jūsų skirtą laiką. Visų pirma, Martynai, papasakokit apie klubo filosofija klubo planai, bet kuo remiasi Telšių Džiugo klubas, kokie yra mintys? Nu, pagrindinė mintis, aišku, tai, kad mes susikūrėm to vadinamą piramidės principą, ar ne, kad visi po vienu stogu, vienoda spalva, kai atskyrėm nuo sporto centro, reiškia, nu, futbolo kaip po būrelį ir į koncentruotą futbolo veiklą organizaciją VŠI, tai nu, mintis buvo, kad vaikai lygiuojasi vyrų komandą, kurie, kaip sakyt, dalyvauja aukščiausiam lygmenį ir siekdami į to pavyzdžių, nu, pirmiausia, turi tapti reprezentacinės komandos žaidėjais, po toje nacionalinės, aišku, rinktinės ir taip pasidaryti savo karjerą, kaip sakyti. Tai čia pirmiausia, mes daug metų dirbom
reiškia, kad futbolas būtų sporto šaka numeris vienas Telšiuose, tai masiškumas, populiarumas, o dabar žengiam tokiu profesionalumo keliu. Yra tos vis dėlto šaknis, kad žemaičiai niekad nepasiduoda ir užsispyrė. Jeigu sugalvojom, kad sukursim, ta prasme, džiugą tokį su piramidės struktūrą, nu mes sukūrėm. Matom, kaip tikram profesionaliam futbole turi būti ir mažai žingsniais prisitraukinėjom. Tai tos vat, aplinkos kūrimas toks, manau, padeda auginti tą klubą tokį, kokį matot. Tvarkoj, ačiū labai, Martynai. Ačiū jums, ačiū be galo. O dabar bėgte pas Andrių. Bėgte. Čia ir mūsų rūbinė. O, kaip fainai. O linkėjimai Kostei, jau ir užstrigęs Hersone. Ne. Jos išėjimą, tai... O, blamba. Taip, Kostei, tavo linkėjimai laukiam, Kostis gal išėjus grįžti jam. Nu, tai va, čia rūbinį priduodi, jo, tokį jaukumą, profesionalumą. Čia žiūrim video, čia pasileidžiam, čia ant tos sienos, pasižiūrim analizę video, kaip žaisim, ką darysim, ar kaip varžuvai žaidžia. Ačiū, žiūrėka, lygos dar šitie visi? Man... Ne, čia buvo pirmoji lygoj. A. Čia buvo man idėja, atsimenu, čia toks turėti, kad prieš ką tu žaidi. Tai yra magnetukai tokie. Buvo ir Vilnius ta komanda, ne? Jo, ta buvo. Jo, čia buvo. No, jeigu neklysim, kai tapom nugalėtojais, gal šitais metais jau buvo. Čia vat yra 19-ais padarėm visą mūsų tą tokią bendruomenę, vadinkim, visi vaikai. Andriau, širdingai dėkingas, tikrai. Labai fainas miestas, ačiū, kad parodėjai supažindinai mane ir žiūrovus su juo. Prašom, kviečiu visus atvažiuoti čia, pasivaikščiai, pasižiūrėti ir jeigu ką, galite man rašyti, skambinti, padėsi, kom galės. Būtinai, tikrai aš ne pirmą ir ne paskutinį kartą čia atvykstu, lauk svečių. O žiūrovai, ačiū jums dar kartą, kad žiūrite visus epizodus, kad einate į stadioną, kad palaikote komandas ir žaidėjus. Hebra, žiūrėkit futbolą, mylėkit futbolą. Optibet lyga, futbolas arčiau tavęs. OptiBet A lyga. Futbolas arčiau tavęs.